Sveiki, sugrįžę į džiazuojantį pasaulį. Toliau mūsų laidoje išties išskirtinė asmenybė. Klaipėdos universiteto menų fakulteto džiazo katedros vedėjas, profesorius, muzikantas grojantis klarnetu, saksofonu, birbinę, Pranciškus Narušis. Interviu Vakarų ekspresui maestro prisipažino, kad jį visą gyvenimą persekiojo skaičius 5. 1957 metais, besimokydamas Šimkaus aukštesniojoje muzikos mokykloje, jis pradėjo groti saksofonu. 1975 metais jis įkūrė džiazo muzikos katedrą ir bigbendą. 2005-ieji muzikantų reikšmingi tuo, kad jis kiek pailsėjęs ir vėl sugrįžo prie džiazo katedros vairo, na ir jam suteiktas profesoriaus laipsnis. Beje, į provokaciją atrodo, kad jūs nuolat džiazuojate, profesorius atsakė, va, šitas žodis tinka visur ir visada. Ir gyvenime, ir muzikoje, tik džiazuodamas išsinarpliusi. Kaip galima kalbėti, pavyzdžiui, apie džiazą man, jeigu aš nesimokysiu to džiazo, aš esu tik tai toks šalia džiazo visą gyvenimą. Džiazas man padėjo užsidirbti pinigus, kai aš studijavau. Šiaip man mokslai visi yra akademiniai. Klaipėdoj aukštesnioji muzikos mokykla, Vilniaus konservatorija. Va, tai aš ten eilę metų mokiausi valdyti instrumentą. Pažinti muziką iš esmės, muzikinius kultūrus. Ir aš taip ir likau nublokštas, neįsigilinęs į džiazo esmę. Va, o jeigu būti vien tik džiazmenu, tai aišku, reikia ne Žemaitijoje gyventi ir tikėtis, kad kažkas tai bus. Praškai, džiazmenu gali tapti, jeigu pastoviai bendrauji su džiazmenais ir pastoviai, kad ir grupė turi, ir pastoviai turi darbą, kas susiję su ta muzika, tada galim tikėtis rezultatų. O kadangi to nėra, tiesiog nukonkuravo mano gyvenime vis dėlto, kaip jie vadina, rimtoji muzika. Va, mano programose yra, aišku, džiazo elementų ir yra, buvo ir bus. Kiek daugiau, kiek mažiau, bet jeigu aš neturėčiau to patyrimo, tai aš ir nenaudočiau, tai mano gyvenimą paivairina supratimas apie džiazą. O iš tikrųjų, nusakyti, kas tas džiazas yra, džiazas triukšmas kažkoks. Nu, toks mano likimas yra, jeigu aš būčiau, tarkim, kiek apie 14-15 metų nedirbęs su orkestru, o tie rezultatai Lietuvoje yra aiškus, nes yra įrašai palikti. Reiškia, aš būčiau kitoks. Gal aš būčiau pavienis džiazo muzikantas ir instrumentalistas, galbūt jau labai gero lygio, galbūt tai būtų buvę. Bet kai įsigilinau į orkestro darbą, tai aišku, apleidau instrumentų valdymą, paskui vėl grįžau. Va, dabar aš ruošiu tokius kūrinius ir pats mėgstu improvizuoti. Daug yra tokių pasirodymų, kad man tiesiog reikia paruošti apie improvizaciją liaudės lietuvišką dainelę, improvizaciją, kažkokią tai progą. Ar šiaip kompozitorius parašo šiuolaikinį kūrinį ir man leidžia išreikšti savo
kažkokios tai mintys, eksperimentuoti. Na tai, va, tai yra susiję šiek tiek su kūryba, man tas patinka. Ir jeigu aš nebūčiau, man praeitis nebūtų susijęs su džiazu, tai aš ne, gal nebūčiau toks kūrybingas kaip dabar pas mane tų minčių atsiranda. Žodžiu, džiazas negadina. Džiazas kaip tik tai žmogų išlaisvina, jam duoda galimybę kūrybai. Nebūtinai ten būti džiazmenų, bet jeigu domiesi kažkiek džiazo darbų gali pagroti, tai iš karto tavo sukelia tam tikras mintis ir tai yra labai gerai. Aš apie save mažiausiai galvoju, aš iš visų kartas negalvoju, aš kaip beprotis gyvenu. Visumai žymiai paprasčiau būtų tikrai vieną dūdelę pūsti ir turėti darbą tokį ramą ir gerus pinigus gauti, bet taip nėra. O dėl tų, ką jūs paminėjot, kad dėl to, kad aš ten groju kornetų birbinį, saksofonų, tai yra taip, tikriausiai, kad aš vis dėlto įsimylėjęs esu į orkestrą. Man bet koks orkestras yra didelis malonumas išgirsti gerą koncertą, klausytis įrašų, ar tai simfoninė muzika, džiazo orkestro pučiamųjų, o operinė muzika, tai iš visų nuostabi yra. Taip, kad galbūt todėl, kad aš nesu dirigentas, aš jom netapau kompozitorium, aš visiškai iš kitus kastus. Va, tai aš jaučiu malonumą keisdamas instrumentus, nes vienu klarnetu man pabosta, yra proga, aš birbinį groju ir gan kartais pakankamai sudėtinga programa saksofonu, bet čia pagrindė tai aš esu klarnetistas, galų gale praėjęs visus mokslus, kokius buvo įmanoma sovietmečiais. Kai turėjau koncertą Birštono festivalyje su mano fakulteto orkestru ir Pilies festivalyje, čia prieš porą metų, tai aš tokį keturėlį paskaičiau, jau dabar aš prisiminsiu, kiek daug širdžių melodijos glėbi. Natų harmonijoj tirštoj, tas kerintis svingas ir suknelėtos moteris.
Nu, tai šitam keturėlį yra džiazo. Man labai įdomu Lietuvoje gyventi. Visi, kas susijęs su manim, taip pat visi užduoda tą klausimą. Jeigu kur nuvyksiu su koncertu, iškart manęs klausia, ar bus džiazo programai. Tik mane pamato, įsivaizduoja, lyg tai aš jau turiu čia džiazo groti. Savotiškai man įdomu, gal todėl, kad tiek metų aš koncertuodavo festivaliuose su džiazo orkestru, paskui su Dixielandu. Nu, galbūt ir priprato prie to, bet aš tikrai nesu džiazo muzikantas. Aš tiesiog savo veiklą galiu pasakyti, jog muzika yra viena, koks skirtumas, džiazas ne džiazas. Aš taip galiu dabar atvirai pasakyti, kad aš dar aš grosiu. Skirsiu laiką muzikai, užsiminėsiu. Va, mano pagrindinis darbas pedagoginis yra.